Einam trauk plėvelės. Einam. Čia jam tikitis labai noris šito. O, šalino džiausmas. Jaustysim lentelės. Dabar plėvelė pratysta. Reiks susikalt makaronus, kad pritvirtint plėvelę. Tada bus galima sudėti vatą, kad vata neištumtų plėvelės. Ir kai sudėsim vatą, tada jau galėsim dėti per. Turiukas žvaigždė, dėlstokas. Ir pavardės apačioj, gerai? Tapkinė fulmok. Tu tit reikia būtų su pavardėm. Ai, thank you.
juostas persikliuoja su sujungimu, sujungimai su šita juosta, va. Nusipjausiu biškį į perteklius. Ir po to mes dedame šiprojų su biškį nors. Dėsim tokius, va. Galbūt toks lėsas sukinėsim, suklijuosim ir paskui dėsim tokius, va, makaroniukus. Sukasi jas rankis tiesiai prie medžio. Pilnai prisiveržia ir dar kartą laikosi pilpira. Ir po to skasuojasi šitai. Visas karkasas kas 42 cm, kas 60, jau sumeluot, bet to kas 40. Skersuojasi. Ir visur šitose mėse, kur bus tarpas 5,5, vedžiojasi įsilaidai, kanalizacija, vamzdukai, vandentikas atsiveda, nu, visa komunikacija, kas bus reikalinga, vedžiojasi per štertinę. Ir po to dėsis ant viršaus formacelis. Šodis įskaidėm, kai juosius. Sumuštinukas. Net lieka dvi funkcijas ir šilumos ir garo izoliacija. Šitas va, pilpiras. Kaip kol kas tylu. Tai matai, Mariau, gerai dirbi, kasekų nėra. Turime kaip ir konstruktyvą užbaigtą. Kolonos privirintos. Stovi, ant viršaus dar eis kersinis, balkis, susiriš su gegnėm. Susidės plokštės. Ir dabar kie vieni paskutiniųjų etapų prieš langų montavimą. Pirmąjį atkeliauja tik langai ir susimontuos šoniniai langai. Priekinė vitrina dar bus dar gaminama. Tai paskui dar keliausim į pas juos į dirbtuvės ir pasižiūrėt, kaip tą aliuminį visą mums čia pagamins. O dabar rangograšiai dar pasibaigė su juostos apklėjimu. Kur dar yra, buvo atviras piras. Tai dar tą pirą apsiklijuojam perimetru. Marius atkeliavo į pagalbą. Ir viskas. Angos apklijuotos. Piras sudėtas. Mineralinė vata sudėta. Gilzę susipaišėm. Buvo santechnikas. Buvo visa komanda. Pasidėliojom revizinės durelės grindyse. Kaip dušas, kaip kas, kaip elektra, kur kas eis. Tuo prasidės ir rekuperacija, reikės vestis vamžius, reikės vestis elektrą, laidus, žodžiu. Jo, dar tik tais pasibaigė su vidaus pertvarom, tai šitas dvi pagrindinės yra. Bet čia dar turi vieną iškilt, čia nais iškilt turi, čia vonio zona ir ten akumuliatorių zona. Tuo vaizdas dar drastiškiau keisis. Tai reikia skubėti. Visgi spalis prasideda. Nors orai dar lepina. Nėra taip jau ir šalta. Tiesą sakant, čia nais palapinė angarė karštoka. Prasidėsiu dar sutartį teritorijos nuomos, kad jeigu dėl viso pikto reikėtų čia nais ilgiau viskas užtruktų, tai galėtume prasitęsti ir dar toliau tęst darbus. Bet kaip ir tikiuosi planas lapkričio pabaigoje
kad jau bus galima galvoti apie angaro nurinkimą. Tada kviesime kraną, kelsime ant negabaritinės platformos ir viską vešime prie Kauno Marių. Užsibaigė su anga? Ja. Good. Man liko irgi tik tais viršus. Ir viskas. Tai vat. Viskas susitvirtino. Niežo susisuko, susiknėdino. Viršus taip pat. Konstruktyvas jau stabilesnis. Ta prasme, jeigu jau ir juda, tai juda kartu su aliumo. Ta prasme, visu karkasu ir su visais pontonais. Tai ant vandens tai labiau bus kaip tokia pagalvė. Ir jeigu judės visas karkasas, tai judės viskas kartu. O ne atskirai karkasas nuo grindų. Tai kaip ir mūsų slidingas neturėtų strikti. Ir turėtų važinėtis. Tikėkimės. Šiandien vyks suvirinimo darbai. Virinsim šitą bėgelį, kuris turės būt tiek iš tos pusės, tiek iš šitos pusės, ant kurio mausis visas vandens bakas. Du bakai po 11 metrų, tai reik dabar tuos bėgius prisišaudyt. Tai šiandienas sekmadienio darbas. Štai va toks. Su višta. Turim vištos. Skanaujam. Kaunia kumus. Jo, nes reikės grįžiuoti su tose tropiniuose skilės. Tai kada tik skilis buvo? Ai, ne, vis tiek nepavyktų. O, ką jau čia... Sveikas. Jau ga. Nuo šito mūsų paskutinio susitikimo, tai papasakosim kaip kas, tavo nuomonę išklausysim. Nu, kaip puikiai. Ir tu šitą viską vienas pasikrauni ir įsikrauni? Dažniausiai dviesi. Čia va, ant viršaus šitas. Jeigu pyras labai trukdys, mes jį galim patraukti. Man tai netrukdys. 10 ir 10 nėra. Ok, tvarkojo tas intarpas, kad aškų sutvirtinimu 40 cm irgi, sakytum, geras, o ne tarpas. Čia viskas toj vietoj tvarkojo. Ok, super. Tai tada, ką aš šoku gal prie stalo, sugrėžioju, tavo apšlifuoju. Jo. Man tik tai iš šitos pusės... Kur glausius? Jo, kad gražiai prisiglaustų. Jo. Aš kaip tik skambina, atvažiavo Tomas. Tomas atlikė. Taip, klausaus. Neblogai. Du lygiai. Vienas, du, trys. Trys. Trys lygiai. Na ir gerai, o darbo stotelį. Ok, Moze. Nu. Kaip Dumbledoras atrodai. You shall not pass. Čia gigų, ramų, visko yra. M2 procesas. Turbo.
po 3 metrus, man atrodo, su jos darė. Jo, po 3 metrus, tai jaučiu, galėsim jį nusinešti kažkur, nors tau jo reikės, tai gal čia pasiguldysim. Ir ką tada šitos begerius susilaisinti? Ir šitą reikalą aš jaučiu, kad neuždarinėjai. Darysim pačiai pabaigoj. Jo, jo, pabaigoj. Ir dar kur mes iš karto pasistatom, kad tai nelaikytų. Kiek antrų užmetęs dabar? Dabar 175 buvo. Dary kokius 3, jeigu ne aš. Kabin kabino, bet jaučiu patraukį biškį. Ir jau per daug. Per daug, ne? Nu. Nu. Du 20. Kažkas panašiai. Prisipasiškai.